sako, tau reik moters, sako, tau reik. Sako, varo mes tau surasim moterį. Kai jis pradėjo su to ginklu, taip jau ir prieš mane, prieš visus. Gėžau į Lietuvą ir supratau, kaip mes čia laimingai gyvenam ir ten, žinai, kai verkia žmonės, ten nėra mano mėgstamos picos picerijoje, žinai, tai... Atvykę į Stonio šou. Šį vakarą esu ir vėl čia. Mano vardas Algirdas Stonys ir jūs žiūrite Stonio šou. Taigi šiandieną mes pamatysime nuostabų žmogų, tiesiog neįtikėtiną žmogų, kuris meta savo crazy iššūkius, kuris yra menininkas, kuris yra muzikos ir būgnų mėgėjas, kuris yra dar ir filosofas ir žmogus teisybės ieškotojas ir dar ir verslo atidarytojas. Susitikite, Danielius Narauskas! Labas. Sveikas gyvas, Danielius, sveikas gyvas. Na, tai ką apkabinsi. Oi, gerai, gerai, sėskis. O my god, gerai, kad atvykai. Fuh, čia ne per vėlų mūsų, tau mūsų šau čia. Kodėl taip klausi? Sekmadienio vakarą radai laiko atvykti. A, tai žinoma, tai man įdomu, kaip tu radai? Nu, mano čia yra kaip ir toksai hobis. Man patinka tiesiog šitas šau. Iš vis šito šau tikslas, aš galvoju, tiesiog pabūti su gerais žmonėm, pasikalbėti. Ir galbūt mūsų auditorija irgi pamatys ir jiems patiks tai. Labai smagu, taip ir jaučiasi iš tiesų. Ir nuostabias patalpas turit, tikrai. O taip, dėkui Telesoftui ir Blasteriui, kad įleido mumis čia. Taigi, Danieliu, aš išgirdau pačią pirmą istoriją apie tave, kad tu nuvažiavai su riedlente aplink visą Ameriką. Ir ar čia iš viso yra tiesa ir kaip šitai atsitiko? Iš viso, aš žinau, kad aš čia vienas žinau apie šitą dalyką. Man irgi iš tiesų atrodo, tai netiesa. Ir aš galvojau, prisimenu, kai šitą kelionę vykdžiau, man atrodo, kad kai grįšiu, ne tik aš nepatikėsiu tuo, kas buvo, tiksliau, ne tik aplinkiniai nepatikės, bet ir aš nepatikėsiu, tai stengiausi viską įrašinėti, net galiu atvirai pasakyti, kartais žmonės su telefonu, diktofonu įrašinėdavau įdomesnius pokalbius, nes galvodavau... A tai yra tavo YouTube kanalas, kur galima peržiūrėti šitą viską dabar? Yra YouTube kanalas, bet nėra dar nieko jame. Okei, bet tai greitai bus. Danielius Narauskas, ieškokite šito YouTube channelio. Gerai. Supratau. Tai žodžiu, ten buvo labai labai ilga tiesiog kelionė tavo po Ameriką. Jinai truko visą vasarą, jinai tiesiog buvo, man atrodo, išsitėsi psichologiškai labai ilgai, nes įsividok iš tokios patogios aplinkos, kur čia aprūpina tave, nežinau, draugai, pastogė, tėvai, seneliai, visa kita, patogi aplinka. Įsimėti save į tokią kelionę, kur nieko nežinai, nieko nepažįsti, jokių patirčių nieko neturi ir tiesiog apie Ameriką girdėjai iš filmų, knygų ir iš draugų pasakojimų. Ir savo nuomonės visiškai neturi ir nežinai, kuo remtis, tai tiesiog ir tada žiūri, kad realybė šiek tiek skiriasi ir žiūri, kaip jinai skiriasi, jinai gera, negera ir panašiai ir taip mokais kiekvieną dieną. Supratau, tai buvo tiesiog gyvenimo savęs pažinimo kelionė tokia. Aha, tokia, aš mėgstu sakyti apie šitą kelionę, kad tai buvo toks shortcutas į asmeninį augimą. Nes wow. Tikrai buvo toks, nori, nenori, turi išmokti pamokas gyvenimiškas, kurios pasitarnaus greičiausiai visam gyvenimui. Nes, ta prasme, jeigu neišmoksi, tai arba liksi vienoje vietoje ir galiausiai žūsi, ar kažkas atsitiks, nežinau, blogo. Ir tai buvo kelionė nuo East Coast'o į West Coast'o. Atvirkščiai. Iš Los Andželo, iš kokio miesto? Iš San Francisco į New York'ą. Tai aš tokį tikslą norėjau padaryti nuo Golden Gate Bridge iki Brooklyn Bridge. Alright, tai čia taip gal ir užgimė mintis nuo tilto iki tilto, kaip... Sugalvoju būtent ten, nei kokia Afrika, nei kokia Kinija. Duše, iš tiesų. Duše?
kol bėgo vanduo, savo maudėsi, taip, maudėsi. Taip, čia iš tiesų ten... visiškai yra ne bairis, nes tau, pažiūrėjau, nėra dušė, kad patinka dušė būti ir galvoti, idėjas kažkokias, taip nesidaro? Būna. Dėl to, kad man atrodo, kad vanduo iš mūsų kūrybiškumą taip sukelia ir man atsipalaiduoja žmogus ir tada nieks netrukdo iš išorės ir gali galvoti, ką tik nori galvoti. Ir prisimant, kilo tokia mintis ir aš galvojau tada dar dušė būdamas, kad būsiu pirmas žmogus pasaulyje, kuris tai padarys. Greit pasiėmiau rankšluostį, apsivyniojau, išėjau už dušo, pradėjau prie interneto per kompiuterį žiūrėti ir žiūriu, kad jau seniai žmonės tokius dalykus darė, bet noras vis tiek nedingo, nebuvo tai tiesiog kad padaryti, kad kažką, kas nieko nedarė, bet buvo tiesiog, jaučiau stiprų, taip liaudiškai tariant, vidinį balsą, kuris šaukės, sako, tau reikia tam, nežinom, kas bus, gal bus labai blogai, bet tau žudbūt reikia... ten būtų. Supratau, tai žodžiu, tai buvo ir išgyvenimų, ir visokių patirčių kelionė pačiam savo. O tai žodžiu, tu tenais gyvenai, važyvai per visą vasarą ir pas visokius random žmonės lankėsi. Čia girdėjau tokią istoriją, kaip tenais apsilankėjai striptizo klube Amerikoje. Aha, pirmą kartą gyvenime kaip... ir kol kas paskutinį. Paskutinį nepatiko, man negražiai. Ne, kol kas, aš, jo, jeigu atvirai nelabai patiko, gal, nežinau, aplinkybės kokiamis buvau nelabai patiko. Bet okay. Jaučiausi keistai, galiu atvirai pasakyti, jaučiausi taip lyg, panašus jausmas buvo, kai būnant zoologijos sode, kai esi vaikas. Nes aš prisimu, kai buvau zoologijos sode pirmą kartą dideliam, ne Kaune, man atrodo Vengrijai, tai toks jausmas... Smirdėjo man labai, aš atsimenu. O man emociškai smirdėjo. Norėjosi, atrodė, okay. Kad tie gyvūnėliai įkalinti ir kad čia nėra, nu, nelaisva valia jie. Tai man striptizo klube analogiškas pojūtis buvo. O tai kas čia per aplinkybės tokias buvo, kad tokį pojūtį turėjai? Ne, tai aš kažkaip paskui esu išnekėjęs ir su striptizo šokėjom ir su žmonėm, kurie dažnai lankos striptizo klube, tai... Nu, netrodo, kad žmonės, nu, laisvai labai, nu, tarsi, kad laimingas toks žmogus, kuriam atrodo, nu, nieko nereikia labai daug, kas dar pridėtų tos laimės, kad jisai lankos dažnai striptizo klube ar šoka. Tai aš nežinau. Tu buvai nelaimingas ir ten nuėjai? Ar kaip? Jeigu galima sakyti taip, ta prasme, aš buvau pusiau priverstas ten eit. Pusiau priverstas? Aha. Tai aš tiesiog rinkausi iš dviejų blogų variantų vieną geresnį. Okay. O kas tas kitas variantas buvo, jeigu nepasakai? Kitas variantas buvo likti stovyklavietį su žmogumi, kuris serga bipoliniu sutrikimu, yra girtas, vartojo narkotikus ir švaistėsi su ginklu. Tai, okay. O žodžiu, aš buvau, situacija tokia, aš buvau stovyklavietį ir su manim buvo, per mes priejo žmogus ir mes su jo bendravom labai ir jisai pradėjo pasakot, kad jis ten iš kažkokios gaujos, kad užsiema narkotikų prekybą ir aš, žinoma, nežinau, ar tai tiesa ar ne, bet... Okay. Tai jeigu išgėręs buvo. Taip, ir ne tik išgėręs. Ir paskui pradėjo sakyti, kad jam yra bipolinis sutrikimas, o bipolinis sutrikimas, kaip suprantu, yra, kai nuotikos nuo geros, blogos šakinėje, tai jis... išsitraukė galiausiai ginklą, pradėjo taikytis į žmonės pravažiuojančius ir... O ne, ir tu pabėgai į striptizo klubą. Ne, ir jisai prieš tai man sakė, paklausė, ar aš turėjau per šitą kelionę moterį. Ir sakau, ne, neturėjau. Sakau, kelionė čia mano yra psichologinė, čia tokia perversmų, čia sakau, ne, tam, nu, ne pramogų tokia labiau. Sako, bet tau reikia moter, sako, tau reikia. Sako, varo mes tau surasim moterį, žinai. Okay. Ir sako, ne vieną, gal porą, žinai. Ir aš, žinoma, atsisakiau, bet kai jis pradėjo su to ginklu, taip jau ir prieš mane, prieš visus pravažiuojančius, tai aš tada supratau, kad galbūt aplinkoje, kur bus daug žmonių ir apsauginiai, galbūt bus adekvačiau mums tiesiog egzistuoti. Tai sutikau su to variantu. Tai tu literally beveik at the gunpoint nuėjai įsdirbtis. Ok, tai tu buvai priverstas, ne pusiau priverstas, tu buvai priverstas. Nu, ne. Nu tai kaip baigėsi jo ten tą istoriją to? Mes buvom ten su to žmogumi. Ir su to pistoletu. Jo, jis turėjo pistoletą, tada
buvo laukia rūkomasis ir jis ir tam laukia rūkomajam susipažino su kitu žmogumi, kuris taip pat... Serga bipolinė. Ne, taip pat pardavinėja narkotikus. Ir tas žmogus pasakė, einam iš čia, pasišnekėsim rimčiau, išvažiuojam iš aikštelės ir sėkit paskui mane. Ir sako, važiuojam, sėksim paskui, pasišnekėsim. Sakau, to neskama kažkaip keistai šitą sakau, situaciją, kad kodėl čia negalim šnekėtis, kodėl kažkur reikia važiuoti. Ir sako, ne, į ką mes, sako, jį nupilsim ir viskas. Ir mes jį užvažinėjom ir ta žmogus išvažiavo su savo mašina ir mes paskui jį bandom važiuoti ir apsauginis mus stabdo. Ir sako, jeigu ta žmogus liepia jums sekti paskui jį, prašė, sako, nedarykit to. Ir aš tam žmogui sakau, tai aš tau sakiau, žinai. Ir mes, ačiū Dievui, jisai turėjo sveiko protą ir nusukom ačiū paskui į kitą pusę. Tai taip ir baigėsi. Ačiū Dievui, tai galėjai patekti visai nesmagiai. Aš galvojau, šoksiu tiesiog kaip per filmus iš mašinos. Oh my god. Tai klausyk, tai taip išgyvenai ir grįžai į Lietuvą. Ir grįžau į Lietuvą ir supratau, kaip mes čia laimingai gyvenam ir ten, žinai, kai verkia žmonės, ten nėra mano mėgstamos pitos pizzerijoje, žinai, tai ir galvoju, sugadinta diena galvoju, wow, ta prasme, viskas yra gerai gyvenime ir tos problemos, kurios ir tai buvo mažos, jos pasirodė dar mažesnės ir labai įsimylėjau gyvenimą, galima taip teikti. Ok, bet tu vėl išvažiavai, vėl į panašią kelionę į Aliaską, tik jinai, tai dar sunkesnė. Panaši gal konceptu savo, bet iš tiesų skiriasi labai, labai skiriasi. Ok, tai čia tu šią vasarą buvai Aliaskui. Aha. Papasakok biškį, tai buvo kitoksai konceptas, nes tai buvo ne riedlentė, o tai buvo kojus. Kažkoks, ne, tu stumiai kažkokį rikšą. Tempiausi karutį, kuris yra skirtas temtis vaikus. Bet be vaikų? Be vaikų. Okay. Buvo labai prisimenu iš vietinių keista reakcija. Aš ant to karučio, kadangi neturėjau elektros, o Aliaskoje tuo metu saulė gal per dieną šviesdavo 22,5 valandos. Nu, nenusleisdavo praktiškai saulė, tai visą ką būdavo saulės šviesos. Aš turėjau saulės baterijas. Ir ant to karučio turėjau saulės baterijas ir man draugai buvo davę kepurę su Lietuvos vėliava, nu Lietuvos vėliavos spalvų. Ir žmonės sakydavo, kas tas, sako, žmogus bėga čia, sako, per Aliaską su to vaikišku vežimėliu ir rastamanų kepurė. Na, žinau, tikrai, taigi Etiopijos vėliava. Va, čia yra ta kepurė, man. Taigi čia we go kepurė. Taip. Taigi čia Gatavecko ir Kikučio. Jie man iš tiesų labai daug prisidėjo prie šios kelionės iki šiol. Nice. O tai tu čia taip stipriai pasiruošai, tai kelionė, tai tikrai čia ne dušė jau šį kartą kilo tiek nu, daug. Iš tiesų taip gavas, kad kadangi, ko skirias nuo praeitos kelionės, tai kai važiavau longboardu, aš niekam nepasakau apie tą kelionę, bet šią kelionę, kadangi norėjau surinkti lėšas, tai aš turėjau padaryti taip, kad kuo daugiau žmonių sužinotų apie tai ir kas nori ir gali prisidėti daiktais, patarimais ar finansiškai prie šios sumanimo. Ir taip gavos, kad manim susidomėjo žmonės, kurie yra protingesni už mane ir pasakė, ko reikia ir ar ko nereikia. Ir taip aš išlašiau. Tai tu paleidai Kickstarter ir kokį GoFundMe buvo. GoFundMe. Mm-hmm. Tai žodžiu, Hebra, jeigu norit bėgėti į kelionę, į visokius įdomius dalykus, GoFundMe, susikurėt kampeiną, gaunat pinigų ir darot, ką norit. Nu taip, atrodo labai paprastai, aš įdirbio reikia labai daug ir tikėjimo savimi. Ir... Čia buvo tavo pirmasis GoFundMe? Antras, praeito kelionė irgi, bet ten tiesiog žmonės patarė. Nesako, sako, tu nesijaudini, kad tu bilietą atgal neturi namo. Okay. Sako, tau reikia to sukurti projektą, kur žmonės galės tau duoti ant bilieto atgal. Taip ir įvyko. Ok, tai visi susirinko. Ir kiek tu čia, kiek tu tali atsikaštavo viskas? Aliaska? Aliaska tavo tas GoFundMe. Man atrodo, būtent per GoFundMe surinko apie 2,5 tūkstančio. Bet buvo dar žmonės į sąskaitą vesdavo arba kiti diktais. Buvo nuostabi komanda, kompanija, kuri mane ir draudimų paremė, kiti ten batais, visą įrangą bėgimo, timpom ir panašiai. Tai manau, su visko sudėjus gavos gal 5 tūkstančiai šiek tiek virš. Ir tai buvo kelionė, kuriam laikui gavosi vasarą irgi? Buvo jinai, aš iš tiesų pradėjau patį bėgimą per Velykas. Ok, tu tai nuo Velykos iki rugpjūčio galo? Ne, iki birželio 6. O, tai čia per...
pats bėgimas gavos 46 dienos, o pati kelionė su pasiruošimu ir išvykimu iš namų 76. 76 dienas už 5000 eurų. Neblogai. Tai tu čia žiauriai ekonomiškai viską... Ar nu, tai kai esi gamtoj vienas, tai tiek ir reikia tų pinigų ir kur tu dėsi tos pinigus? Nu, supratau, tikrai nėra kur leiksni. Tai tu čia nubėgai, čia gal protus visas aukso kasyklas čia bėgioji. Buvo, jo. Matosi nuotrauką. Čia iš tiesų laimės totalios akimirka, kur aš iš tiesų esu iš tų žmonių, kuris nemėgsta labai save fotografuoti ir ypatingai dar taip. Nu, selfiuką. Bet tiesiog supratau, kad aš esu laimingas labai ir man visiškai nerūpi ir aš noriu įprasminti tą akimirką, tai vanuotų. Čia jau yra šitie ne McKinsey taškas, čia yra tie Apalačių kalnai, ar kaip čia ne Apalačių. Tas Denalio McKinley, tai jis jau jo prabėgtas buvo. Čia ganėtinai aukštai yra, turėtų būti šalta čia. Čia buvo jau buvo šalta, čia prasidėjo... Netoli bus tas vadinamasis Edigam Pass, tai yra aukščiausia magistralės kelio vieta, tai buvo 1500 metrų maždaug. Tai ten prisimt buvo taip šalta, aš savo pirštinės buvau palikęs giliai ten krepšį ir nenorėjau traukti, tai buvo šalta, kad aš pučiau į pirštus. Ir ten. Bet prisimenu, kai reikėjo leistis, tai leidžiantis kas 10 metrų, grinai jaučiu, kaip po laipsnį šyla viskas. Nu, jo, aš iš mano pusbrolis gyvena Jakutijai, tai ten yra Čerskio kalnagubris. Šiaip tai ten irgi žiauriai šalta būna ir man ten tokio furistus buvo sutikęs, jie pastojai pasakoja istorijas, kaip fūros važiuoja, o iš paskos bėga vilkas ir laukia, kol furistas išlips prasisiuoti. Tada nukanda. Aš nemanau, kad tai yra dažnas labai, bet gali būti tikrai. O tavo nebuvo užpolio? Ne, bet buvau, meškų sutikau ir buvo grėsmė. Nu, aš bent jau jaučiau grėsmę, nežinau, kiek jos ten jautė. O tu turėjai kokį šautuvą su savim ar pistoletą? Problema ta, kad aš neturėjau šautuvo, nes visų pirma tai buvo nelegalu. Visų antrą svorio daug sveria ir užima vietos šautuvas, bet aš turėjau ašarines dujas skirtas meškoms, kurios net vietiniai sakė, kad yra geriau už ginklą, jeigu tu nemoki ginklų naudotis. Sako, tai kas iš to, jeigu meškai tave bėga ir tu jai į lašinius šauni, tai nieko ten nebus. O ašarinės dujos, kurios 15 metrų atstumu taip plačiai šauna, tai jos tiesiog... Ten meška tiesiog nespranta, kas daro sapanką ir tai viskas. Teko šaut? Teko tik netyčia išsišaut pačiam ant savęs. O ne! Nes aš turėjau prie kuprinės karabiną ir ant karabino užsisegęs tas ašarinės dujas. Aha. Ir tiesiog vieną dieną buvau, nu, tiesiog norėjau palsėti, atsisegiau, nusimečiau kuprinę ir užsispaudė, ta prasme, išsipuškė viskas. Tai buvo... Tokio, nu, ant pirštų šiek tiek užsipurškė, tai aš ploviau kiek įmanoma, kiek galėjau su viskuo rankas baloj ir neatsiplovė. Ir paskui viską, ką valgiau, geras 3 dienas, man toks čili prieskonis buvo. No, man. Ja. Tai čia žiauriai sunki kelionė, tavo tenais tau narkomanai užpuolo, o čia užpuolė, tai kur galvoje buvo sunkiau, per Aliaską bėgti fiziškai, emociškai, ar per Amerikos riedlentę važiuoti? Gal per Ameriką buvo, nes buvau visiškai toks, visiškai žalias. Ne, o čia žinau, ko tikėtis ir buvau psichologiškai labiau pasiruošęs, nes supratau tiesiog, kad ir šiaip mane ultramaratoninkai šiek tiek mokė ir ruošė šiai kelioniai, tai pasakė, kad svarbu ne tik kojas, bet svarbu ir kas čia yra įdėta ir kas kiekvieną dieną, nu, galvoja, ta prasme, ar čia gerai ar negerai. Ir psichologinis pasiruošimas, žodžiai, yra svarbiau negu fizinis kai kuriais aspektais. Tai žodžiu, tenais netgi buvo žmonės yra baisiau negu vėjokas meškas. Nu jo, žmonės su pistoletais. Aš nenoriu taip teikti, bet žinoma, ta prasme, kaip visokių žmonių būna, taip ir visokių meškų ar vilkų būna. Supratau, tai jeigu taip palygintum savo jausmą baigus vieną ir kitą kelionę, tai kaip jauteisi pa kiekvienas iš kelionio? Labai keistai, super keistai. Aš nežinau, kaip įvardinto jausmais buvo...
gerai, vienu metu yra ir šokiruojantis jausmas, nu, vienu metu ir laimės jausmas, ir aš nežinau. Ta prasme, kai jau įsėdė į lėktuvą ten, kuris jau skrenda į Lietuvą, jau ką galvoju, fuh, pabaigiau, daugiau taip nepadarysiu niekada gyvenimą, stupid me, ar ką galvoju, I did it, I'm a man. Labiau šitas antras buvo ir labiau buvo toks, kad kodėl aš galvojau, kad kažkas gyvenime neįmanoma, toks būdavo, kodėl aš save limituodavau seniau ir atrodo, aš pasidariau savo tokią kelionę, pats nežinodamas kodėl, bet tik tam atrodo, kad suvokčiau, kad galiu bet ką pasieką sugalvojau, tiesiog reikia paimti ir padaryti. O, wow, supratau. Tai ir supratau, kad jeigu kažką sumastėjai ir esi visiškai vienas, tai gali tiesiog pradėti tai daryti ir atsiras tikrai žmonių, kurie tave suportins kažkaip. Žinoma, reikia suprasti, kad atsiras ir tų, kurie sakys, tu čia esi išprotėjęs ir panašiai. O, wow. Mes turim vieną tokį socialinį videoklipą, čia va dabar operatorius paleis, okay. Gal galėsiu pakomentuoti, čia matau vienas geras klipą, kas Pala, yra. Tikiuosi ne taip, apie ką. Just look what I have found on the road. Nice, huh? Fears for fears. Čia radau neatidarytą siuntinį, kuris... Some guy senas. Ordered it, it's... His okay. Name is Anthony Kuhn. He lives in Fairbanks. So, I guess... Fairbanks, aš čia... Čia buvo dar 200 kilometrų iki. For him. Nice, now I'm feeling... Džiaugiai vasą mūsų į tavo. Ačiū. Ir aš jam pristačiau tą. Nearby Campbell, and now I'm in Fairbanks, I'm gonna deliver to the guy. Let's go. Slapta kamera. Tas žmogus. Can I get you a beer? Yeah. Would you like to order a cheesecake too? Peilis. Aha. Nice ten visi peilis turi, viskas gerai. Ok. Kas čia? Ok, tačiau... Pats nežinau kas. Čia dar kažkas vyksta toliau. Čia ta pati slapta kamera? Ai, žinau kas čia. Jo, čia slapta kamera. Vai įsidėdavau čia į klyną biškį. Tai tu visus šitos žmonės filmuodavai be jų leidimų, tu jiems paskui sakydavai, kad jie nufilmuoja? Ne, ir aš nežinau, ką daryt. Okay. Ar klausti, ar ne. Okay. Va čia gera. You found my friend's CDs. Anthony? Anthony, yeah. Oh, yeah. Yeah, yeah. Here. There's banana, avocado. Wow. Čia buvo... Čia net ne jis, čia jo kitas... Jo, čia už kokių 500 metrų visiškai nepažįstamas žmogus sustoja ir sako, o, tu mano draugui pristatėjai jo prarastą diską ir mes tau norim dėl to duoti maisto. Ir aš vienu momentu, ta prasme, gerai, čia buvau nuo parduotuvės artimiausias koks, gerai, 500 maždaug kilometrų. Ir aš neturėjau, ta prasme, daug maisto, bet per akimirką vienoje rankoje turėjau avokadą ir kitoje rankoje turėjau mangą ir iš Meksiko abu prisirpusius. Geras, tai čia taip, aš... karma sugrįžti. Jo. Maladės! Wow. Tai aš tiesiog prisimenu, kai tą diską radau, pagalvojau, vaikystėje filmą tokį mačiau, prarastasis, nežinau, ar žinai, su Tomu Hanksu. Castaway. Žinau, Castaway, ten ir kuris kalbėdavosi. Ir jisai FedEx'e dirbo ir paskui pristatė vieną iš siuntinių, kai grįžo į civilizaciją iš tos salos. Jo, ten kažkokie sparnai buvo. Taip. Tai aš pasijaučiau, norėjau tiksliau pasijausti panašiai ir pristatyti tą siuntinį ir pavyko, ačiū Dievui. Geras, tai tave žodžiai įkvėpė filmas Castaway. Kas dar įkvėpė, gal kokias knygos čia skaitai, ar pats save įkvėpė? Ar... Įkvėpė, jo, mane šiaip kelioniai daug klausiau visokių paskaitų apie biologiją, apie genetiką, apie dvasinius dalykus, apie pinigus daug, nes buvo man svarbi ir iki šiol yra svarbi tema pinigai, kaip jie ateina, kodėl neteina, kodėl praeina ir kaip vyksta šitie reikalai.
Nu, tai aš tiesiog klausydavau podcast. Čia, tai ne aš turiu atsakyti, čia tu gali atsakyti, kaip ateina. Ai, nu tai... Kaip ateina? Ką aš žinau, neturėk $100, o turėk 100 draugų. Ir tada turėsi dolerių. Bravo. Prašau, bet tam čia tavo pavyzdys yra, nes vat, padarai gerą karmą žmogui ir tada sugrįžta. Tikrai taip. Aš pats iš savo gyvenimo irgi šitą žinau. Supratau. O tai, žodžiu, tu nubėgai maratoną ir nubėgai, nu, tam reikia turėti labai daug jėgų, tu turi tikriausiai labai didelę muskulatūrą. Ir čia vat man draugas Kastytis kažkada pasakoja, sako, kad Danielius tai anoreksikas buvo. Mhm. Tai kaip tu nuo anoreksiko, taip iš vis, kaip iš jūs, aš pirmą sykį girdėjau, kad vyras gali turėti, aš galvojau, kad moteris tik tai. Tai vyrai daug gali šitą... turėti, vyrai ir krūties vėžį gali turėti. Anoreksija ir krūties vėžio. Tai gali vyrai turėti krūties vėžį, tikrai. Ne, anoreksija tai buvo va dėl to, kad paauglystė buvo labai sunkus laikotarpis ir sulaukau labai daug patyčių ir tiesiog nustojau save mylėti ir norėjau lietai nusižudyti, jeigu taip grubiai tariant, ir pradėjau tiesiog kankinti save, nevalgyti ir taip save taip pastatyti į aukos poziciją, kad gaučiau iš aplinkos dėmesį. Ta prasme, tai buvo kažkas tai, kad tu buvai turėjai viršsvarį ir patyčias turėjai dėl viršsvario ir tada pradėjai nevalgyti ir... Nu, tiesiog, žinai žodį kresnas, ką tai reiškia? Ne. Kresnas yra nei stambus, nei kūdas. Tai yra kresnas, kur tiesiog normalus sudėjimo, bet ne kūdas. Aš kiek prisimenu, kiek man sakė tėvai, aš toks buvau, aš adekvačiai savęs negaliu prisiminti, nes... Visų žiniai, anoreksija yra psichologinė labiau lyga, viskas prasidėjo nuo čia, tai aš tiesiog adekvačiai savęs nemačiau. Tai aš pradėjau labai, labai tiesiog kūdintis ir nevalgyt maisto. Jokio praktiškai. Tai tu, žodžiu, kaip tai įveikiai, tu galvoji, reikia pavalgyti. Jo, vieną dieną galvojau, gal vis dėlto reikia pavalgyti. Ir tiesiog ir tada viskas okei. Okay. Ne, nebuvo taip. Ne? Ne, aš, ta prasme, čia milijonas sudėdamųjų. Buvo labai daug ten nuosmukių ir po to nuosmukių dar daugiau atrodo visokių nuosmukių, bet širdys laik žinau, kad gyventi turėčiau laimėje, kaip ir, nu, kaip okay. ir visi žmonės, kaip ir gyvūnai, tarkim, pažiūrėjus į gamtą, tai, nu, pažiūrėjau, gėlės, ne, tai jos visos beveik pražįsta, o žmonės, kodėl ne visi pražįsta, tai čia jau kitas klausimas. Tai aš supratau, kad irgi turiu būti laimingas, nes esu tos pačios gamtos dalis. Ir tada pradėjau po truputį eiti iš tos kančios ir suprasti, kad reikia mylėti save ir kad nereikia atmesti savo kūno, kad jis irgi reikalingas, juk aš, ta prasme, ir galiu šiame pasaulyje disponuoti kūno dėka. Šiaip tai žinau, tikrai va, daugelis žmonių daug kas nepriima save adekvačiai. Tai va, ir tai yra sunku daryti. Aš gal galiu kalbėti va, apie adekvatumo kūno priėmimą. Bet aš galiu pasakyti, kad dar šiai dienai 100% savo kūno nesu, man atrodo, kad priėmės, o tu? Mhm. Aš irgi gal nelabai. Gal man reikia... atrodo esi, ne? O gal ir esu, vat nežinau, I'm not sure esu toksai. Ar man, aš patinku pats savo, ar aš pats savo nepatinku? Va, geras gal klausimas. Gal ir patinka. Kai kurios vietos, tai man patinka pačios savęs. O kurios nepatinka? Kai kurios, nu man mama ir žmona savo visą laiką, kad pilvą man reikia numest. Aš tai nežinau, liktais man jisai ir okay, bet... Nu, liktai paskui galvoju, kai daug kažką reikia pasilenkti kur nes, galvoju, brama, gal iš tikrųjų negerai čia su to pilvu. Bet paskui kažkaip tai, nežinau, vat, galvoju paskui, gal, ai, gal vis tiek pavalgysiu pizzas, vis tiek gal alaus išgersiu. Kažkaip man maloninti save tenais patinka irgi. Tai turi tokį pasirinkimą. Tai var nuostabu. Da. Supratau, o tai, vat ką galėtum patarti, vat kaip apsispręsti, kaip mylėti save, nu, jeigu aš dabar labai jau save pradėčiau mylėti. Viskam yra tam tikros asmeninės ribos, man atrodo, ir visi žinom tą posakį, kad, kaip sakoma, kad nuo genijaus iki žmogaus, kuris yra išprotėjęs, labai, ta prasme, plona riba, tai...
Tai ir reikia išlaikyti tą ribą, man atrodo, ir su savo kūnu, su savo meilę savo, kad tu būtum savim pasitikintis, mylėtum save, prižiūrėtum savo kūną, bet neprižiūrėtum tiek, kad jau iš šono matytųsi, kad nu, prie tavęs net nesinori prieiti, nes tau atrodo ir su savim taip gerai, kad okay. Tai gal tu save ir mylėk tada. Nu, būna tokių žmonių, tarkim. Bet man atrodo, viskas, kas daroma, yra su saiku ir kai žmogus išmoksta į save pažiūrėti iš šono, kas, manau, yra pakankamai įmanoma, bet daugelis žmonių sakė, kad nėra labai lengva, bet tikrai nėra taip sunku, kaip atrodo. Tik kai pažiūri savo į šoną, tai daug adekvačių matai situaciją ir žinai, kur tos ribos yra. Bet čia asmeniniai dalykai, čia kiekvienam šiek tiek skirtingai. Mhm. Tai žodžiu, reikia žiūrėtis į veidrodį arba į šoną, čia turiu omeny aplamai iš šoną. Nebūtinai, aš va prisimenu, grįžtant prie kelionės per Aliaską, į veidrodį buvau nežiūrėjęs beveik nepilną mėnesį ir super šokiruojantis pojūtis. Atrodo, kad aš į kažką kitą žiūrėčiau. Nes man veidas taip nudegė, pasikeitė iš pompo, kad aš galvojau, kad neandertalietį panašus ir kad čia ne aš. Ta prasme, keistas. Tik, nežinau, ta prasme, žinau, kad mes, kai gyvenam nu, mieste, mes nekreipiam dėmesio, kad čia veidrodis ar ne veidrodis, bet jeigu sąmoningai pabandytų mėnesį nežiūrėti į veidrodį ir paskui pažiūrėt, būtų tikrai įdomi nauja patirtis. Nesakau, kad to reikia, okay. Tiesiog įdomu. Jo. Man tikrai pasidarė įdomu. Aš dar girdėjau, kad tu užsiėmė jogą, va, ten kvepavimus darai, čia kažikario poza, kažkai dabar čia visokio. Taip, jo, dabar iš tiesų mažiau to užsiemu, bet buvo laikotarpis kit daug ir manau turėčiau labiau į tai sugrįžti. Joga iš tiesų man pasitarnavo ypatingai daug iš pozityvios pusės į gyvenimą, davė naujų išvalgų ir nu, tik geriausi atsiliepimai. O kaip čia yra ta joga? Sako, kad blogai ta joga užsiminėti, nes sąnariam trukdo ir tau sugenda ir paskui prisišyka sąnariai. Wow, tai bėgioti irgi blogai, prisišyka sąnariai, vaikščioti irgi blogai, ta prasme, nežinau, gulėti, kitas testas, mėnesį laiko neišlipti iš lovos, manai bus lengva paskui išlipti. Okay. Tai okay. Va, daug kas, man atrodo, kaip tik sąnariam gerai yra joga. Žinoma, priklauso, kaip tu darai tą jogą, gali bet kokį pratimą daryti neteisingai ir gali nu, pasitempti kažką, tikrai tas yra įmanoma. Nu, supratau, o apie ką čia ta joga, nu, tai čia yra, kad tu lankstumą savo treniruoji? Treniruoji, iš tiesų, nors joga atrodo, kad yra fiziniai veiksmai, bet iš tiesų tai yra ne fiziniai veiksmai, bet tiesiog yra sujungimas emocinio, dvasinio ir materialaus pasaulio, ta prasme, nes, nu, ta prasme, žmogus jaučiasi gerai, bet jaučiasi gerai ne kūnas, o tiesiog žmogus, kas yra tame kūne. Bet kad žmogus jaustasi gerai, turi turėti kūną, kuris jaučiasi gerai, ne? Nu, tai va, tai čia, man atrodo, joga ir yra apie tai. Sujungti... Body and mind. Taip, taip. Okay. Tai žodžiu, nežiūrėti veidrodį ir tada joga. Ir tada it will be a positive change, or at least interesting. Galbūt interesting, nes okay. Manau, kiekvienam žmogui skirtingai tas laimės receptas yra tikrai, nu, kiek žmonių tiek tų receptų greičiausiai. Ir va yra didelė klaida, ką noriu paminėti, kad žmonės svetimų žmonių laimės receptus pasiėmė ir galvoja, kad čia jau mano bus išganimas. Taip. Nu, supratau, tai žodžiu, tiek čia daug tu jau savęs, tu viską... Ant tiek save, esi tas vidūnas, viską savo vidų išsitirinėjai apie save. Bet savo, per išorę, vanorės. Per išorę. Tai kas dabar, tai kur dabar, tai dabar, kokie tavo ateities planai? Ar tu nori persikelti transcendenciškai būti energetinė būtybė? Kas tu nori būti? Kokie ateities planai gerai padarai tuos ir tuos? Ką dabar darysi? Dabar noriu būti toks sėkmingas verslininkas kaip tu. Okay. Okay, tai tiesiog pradėjai dabar savo verslą. Aha, rūbų, va, čia yra vienas iš pavyzdžių, kaip tik užsidėjau. Tai žodžiu, jokių kelionių, jokių... Čia yra kelionė, man atrodo, aha. Tu man galėtum daugiau pats apie tai papasakot. Tai čia yra... dabar jau yra pradėjai verslą kelionę aha. Savo. Aik, tu savo, painyl. Jo, painyl, prisimenu šitą pavadimą, sugalvojau irgi Aliaskoj būdamas ir idėja apie rūbus irgi kilo
gamtos tema ir ekologiškumo tema irgi kilo Aliaskui, nes pamačiau, kaip žmonės yra susijungę su gamta ir kad jie jaučia pagarbą gamtai ir man tas nu, širdį paglostė labai. Visą laiką norėjau jau kokius du gerus metus rūbus daryti, bet neturėjau aiškios vizijos, kaip daryti ir dabar tiesiog būnant Aliaskui supradau, kad noriu daugiau daryti kuo labiau tvarius, lietuviškai kalbant ar aplinkai, draugiškus rūbus iš bent jau iš organinės medvilnės. Ir tai bus rūbai, ar jau yra čia rūbai vyrams ir moterims? Ir vyrams ir moterims ir visiems. O moterims čia bus, vadinasi, ir apatiniai ir visokios... Ne, kol kas, žinai, mes pradėsim kaip ir Amazon pradėjo nuo knygų, tai, okay. ir mes norim pradėti tiesiog nuo brizonų, tų džemperių, maikių ir paskui žiūrėsim, kaip bus. Tiesiog dar okay. tik mes šlifuojame. Dar yra maikės. Dabar va bus maikės. Tai, okay. Ir visos jos yra iš gamtai saugių medžiagų. Gamtai saugesnių medžiagų negu įprasta medvilnė ir tikrai nu, pagal tą fast fashion šitos visus reikalavimus tai yra daug, daug tvariau negu šita greita mada, bet nėra, man atrodo, dar tas galutinis variantas, tai mes irgi kiekvieną dieną mokomės ir darom viską, kas mūsų galėje, kad būtų kuo ekologiškiau, kuo tiesiog prabangiau žmogui, kad visi minusai nueitų nuo to ir kad būtų ir kainos santykis geras ir kokybės ir pojūtis pats ir tiesiog norisi, kad žmonės būtų laimingi nešiodami šios rūbus. Nu, supratau. Vat įdomu, iš tikrųjų, aš savo versle tokius kaip ir neturiu tokių didelių strateginių tikslų, galbūt turiu tokias kryptis, vektorius labiau. Uh-huh. Žinai, vat, labai man svarbu yra mūsų bendruomenės, mano draugų, mūsų darbuotojų laimingumas. Vat, ir turim tai čia tikriausiai kryptis, yra žinai. Paslaptis. Laimingumas darbuotojų, laimingumas klientų. Nu, čia yra man asmeniškai įdomus dalykai. Tai aš pats savo išsirinkau ir turiu vat, visą tarkim, kažkaip kaip įvertinsiu, kad yra čia laimingi žmonės, kaip įvertinsiu, kaip čia yra laimingi klientai. Mm. Ir kažkaip tai norisi profesiškai aukti. Nu, tokiu, čia nėra grinai toksai kaip brandą išvystyti, kaip pastovės drabužiuose. Ar tu turi, vat, koks tavo tas sėkmės, kaip aš tu paminėjai, bet koks yra tavo įsivaizdavimas? Tai mano irgi yra panašus įsivaizdavimas. Aš noriu irgi verslą žiūrėti ne kaip į skaičius, o labiau žinoma ir į skaičius, bet žiūrėti kaip į bendramą tarpusą, į jausminę pusę, kuri, manau, labai yra svarbi, nes iš tiesų daug kas mentoriauja tam versle, sako, kad reikia turėti produktą ir produktas ten, jisai, žinoma, reikės marketinginio plano ir panašiai, bet mažai kas sako, kad turi su savo darbuotojais nuostabiai elgtis, kad jie gerus rezultatus taip. Atneštų. Tačiau, ir, vat, nu, tas laimingumas visą laiką, žinai, ten yra žmonių, ten Maslo piramidė yra, kur yra ten pirminiai poreikiai, tai vis dėlto yra pirminiai poreikiai. Taip, taip. Nu, tai verslas turi būti pelningas ir nešantis uždirbę. Taip. Ir pats kaip organizmas ir pačiam ir vadovui ir darbuotojams. Tarsime, darbuotojas nebus laimingas, jeigu jam reikia apie nuomą galvotą, ne? Tai, taip. Tai va. Tai žodžiu, tu nori užsigaminti šitas dabar šitą brandą ir pakankamai užsidirbti, kad būtų kad būčiau Maslau piramidėj vieną brauną. Taip, taip. Ok. Taip. Bet... Nes man atrodo, kad aš atrodo, peršokęs buvau, bet iš tiesų nieko nebuvau peršokęs ir reikia sugrįžti nuo pradžių ir, okay. ir tiesiog logiškai, bet per jausminę pusę viską daryti. Okay. O daugiau, nu, tai aišku, kurti tą atmosferą, tai čia jau tai tikrai tu moki. Viliuosi. Tai kiek dabar pradėjai vienas pats dirbti, ar jau pasamdėjai dabar UAB įkūrėjai, kaip? Dar ne, iš tiesų ant individualios veiklos esam kaip ir jau tokia pilna komanda, gal du žmonės ir aš labiau toks kūrybininkas ir taip, aš iš tiesų labai labai daug mokaus, man va, visas šitas praeitas mėnuo, tai buvo toks suvokimas, kad iš tiesų per ilgus metus aš toks pasidariau labai
nu, kaip čia pasakyt, gal grubiai tariant, tinginys ir kad man reikėtų išmokti dirbti, tai dabar mokausi kaip dirbti efektyviai, ten visokius žiūriu video, kur žmonės pasakė, kad reikia telefoną išjungti, airplane mode įjungti, uždaryti stalčių ir stalčių užrakinti, jeigu įmanoma, kad nenumušinėtų nuo darbo. Ir... Na, supratau, bet tai, tas išjungimas ir tas stalčius yra tavo galvoje, aš spėjau. Taip, ne? Taip, taip. Tas raktas. Ne, ir iš tiesų reikia tai padaryti. Reikia... Nes aš galiu nuoširdžiai pasakyti, kaip aš iki šiol dirbdavau darbą kažkokį darai, maks 15 minučių susikoncentravimas į vieną užduotį. Ir kažkas girdi telefoną suvibravo, tai būtinai reikia pažiūrėti, būtinai, nors visiškai nėra jokios būtinybės. Pasižiūri ir jau nusimeti nuo darbo ir vėl atrodo pradėti nuo nulio. Taip yra nelogiška dirbti. Aš galiu pripažinti, bent jau turėjau ir manau dar turiu tą socialinių tinklų ar interneto priklausomybę. Nu, aš jau, iš tiesų nuo kokių 11 metų esu su telefonu rankose, ir nebepaleidžiu jo niekuomet. Tai va. Tai noris. Aha. Ir va, būtent buvimas Aliaskoje, kai buvau mėnesį beveik be jokio telefono ryšio, be nieko, tai ta prasme į naudą buvo 1500%. Žinai, priklausomybės, nu, jos visas turi tas, man įdomu, o tu patyrė, aš pats neturėjau. Mhm. Ar yra lomkės socialinių tinklų? Yra. Aš prisimenu, kai žinau, kad bėgu, kuo labiau šiaurę, to nebus interneto. Ir iš tiesų buvo 800 km, kai nebuvo interneto. O, okay. Čia Palangoje nuotrauka. Ir tuos 800 km įveikiau beveik per mėnesį. Ir žinau, kad nebus interneto, ir žinau, kad man reikės kažkokio palaikymo. Nu, man patikdavo labai žmonių palaikymą gauti, suteikdavo jėgų. Ir aš tiesiog žinau, kad negalėsiu pasižiūrėti, tai aš tiesiog komentarus nusiskrinšotindavau su telefonu. Ir kai būdavo man sunku, aš pažiūrėdavau ir įsivizduodavau, kad ten esu internete. Okei, okay, tai čia kaip kas Nikoretės užsiklijoja žodis. Gali būti. Tai žodžiu, jeigu nebūtų, tai jau pradėtų drebėti rankos, jau ten putos bėgti iš burnos. Kratytis pradėčiau ridentis per Aliaską. Nebuvo. Ne, nebuvo gal jau taip blogai, bet... Na, man reikia žmonių palaikymo. Bet paskui prisimkai sugrįžau į internetą, supratau, kad... Nėra čia ko būti tiek daug ir kad grinai viena didelė iliuzija ir smegenų plovimas ant tokio lygo, kad mes pasirenkam patys savo plauti smegenis. No. Tarusime, žinai, tą juokelį, kur ten prieš KGB laikai sakydavo, kad įsivizduok, ateity bus taip, kad nereikės žmonių sekti, o jie patys kels kiekvieną dieną, ką veikia. Taip. Kad tu juokauji, čia nesąmonė. Ne, nepatikėtų. Tai va, o mes nežinom, kas dar laukia po 20-30 metų. Tai aš tai gal iš tikrųjų, nu, matau visokius čipus, gamina biočipus, tai tikrai ateis mūsų rainelė, akių bus kaip kontaktiniai lešiai tie telefonai. Logiška, tikriausiai negalėsi ten oro uoste keliauti be to čipo ar kažkaip taip, ne? Taip. Tiesiog bus privaloma vienokio ar kitokio būdu. Bus tavo ID turės, nu, kaip ir bus netrendi, kaip šiais laikais be Facebooko, tarkim, tai tas pats bus po 20 metų be čipo busi. Nefaina. Jo. Atskalūnas. Nu, dar tikiuosi, kad bus atskalūnas, o ne kad bus privaloma. Da. Nes gali būt, kad jeigu tu neturi čipo, tai ten socialinių garantijų neturi panašiai. O ne, tokiu gal nedarysi. Tai labai tikiuosi, kad taip nedarysi. Gal po dar daugiau metų. Nu, supratau. Dar vieną dalyką girdėjau, kad tu domiesi muziką. Aha. Tai kažkiek tu jau užsiimi, tu kompozitorius esi dar? Kaip... Nežinau, kaip pasakyti. Aš muziką ir ypatingai ritmą jaučiau nuo pat vaikystės. Ir čia toks dalykas, kur aš galiu taip pusiau jokaujant, pusiau rimtai pasakyti, kad užaugęs noriu būti muzikantu. Tai mano tikslas irgi yra. Aš jaučiu savyje tą verslumo gislelę, bet jaučiu, kad, va, pavyzdžiui, ką išmoksiu rūbų versle, kad paskui ateity galėsiu pritaikyti muzikoje. Tai čia rodo Hebra nuotraukas tavo iš Soborą būgnų sesijos. Aha, jo, darydavom tokius. Tai kaip čia sugalvoji, tai čia irgi dušia, ne dušia čia? Čia būdavo, tiesiog prisimenu... Ar su draugais? Su draugais sugalvojom ir man tiesiog
vienais metais padariau saloj Nemuno šitą būgnų, bet kažkaip atsinešė visi gitaras ir tik aš vienas buvau su būgnų, vis tiek buvo smagu. Man atrodo, tris kartus padarėm, bet kažkaip paskui kitais metais jau pro soborą ir prisiminiau, kad čia nuostabi akustika. Ir kad toks srautas žmonių praeina ir galėtų gal prisijungti žmonės, kurie tiesiog praeina. Ir sugalvojau tokį dalyką padaryti, padariau Facebook'e renginį, eventą pakūriau ir pradėjau rinkti žmonės ir visi pamatėm, kad čia, wow, mum to ir trūko Kaune. Tai va. Okay, gerai, tai nori gal pagruoti, aš šiaip tai norėčiau. Aš turiu čia tą kahoną. Rimtai? Kartu nori pagruoti? Nu, norėčiau pabandyti pagruoti. Aš šiaip parsivežiau iš Nigerijos džembę mažytę. Ir o, ten vis barškino namie, bet man ten nelabai gaunasi. Svarbiausia, grojant ritmą yra per daug negalvot, o atsipalaiduot. Ir aš, pavyzdžiui, pagaunu save, kai man geriausiai grojasi, tada, kai aš ant tiek atsipalaiduoju, kad negalvoju apie grojimą, o tas grojimas atrodo pats už mane, mano rankomis groja. Aš tai vis nuo ritmo nusimušu, aš kažkaip tą duodu. Tai čia tiesiog įdirbė laikas, man atrodo, visi gali ritmą pagauti. Visi. Nu, dabar pabandom. Pabandom, gerai. Gerai, ir taigi, dabar susirinko Danielius Narauskas grupė kartu su Skonio šou žiūrovais. Sveiki, gyvi. Okay. Nu ką. Tai tiesiog reikia pradėti gruoti ir tada visi žmonės pagauna. Ir taip, ir įsivažiuoja. Taip. Okay. Kartu. Šau žiūrovai, please like, share and subscribe. Šiandieną turėjom šitą naują grupę Danielius Narauskas. Taigi, ačiū visiems lankytojams, kad atvažiavote. Ačiū Danieliu tau. Ačiū. Wow, awesome dalykas. Ir taigi, nepamirškite sekti mumis YouTube'e, sekite mumis ir Facebook'e. Ir pasimatysime neužilgo su jumis ir vėl, su dar įdomiais svečiais. Gerai.